Ką pupikė? Tai Vilė sportuoja, aš to prisijungsiu. Ai, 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 ai. Labas, labas. Šiaip noriu gražiai atrodyt, labas rytas, įdink iš čia kalėdas jau ar... Kalėdos jai arteimat. Kokia laimė, kai mama pasiėmė. Ai, kaip lengva. Ką dainuoji jau? Šiandien dviese su pupyta valgysim avižytas. Vilė sakė kažką kitą sugalvos. Sau. Mano pusryčiai virtas kiaušinis. Pusryčiai du kiaušiniai, o dabar morka. 11 valanda niekaip nesitraukiam nuo stalo. Tai dabar arbata ir žavytė. O aš? Padėsiu sikiškį. Nu gerai, padėsiu sikiškį. Žiūrės, kaunus pomidoriukai. Žadinam pupelę iš pietų miegą. Ir lėksim iki kaimo. Sakau, važiuosim, o kad plasmasę nuplėšėm vakar. Tai visai pamiršau. Jei, nuplyšo. Visiškai sveika, reiks tik prisisukti kitą kartą. Prisižadinom pupą. Važiavom pas mano tėvų į kaimą, nieks nežino iš jų. Eilinis iki. Taip. Taip negalima. O ką daryt? O ką daryt? Wow. Važiuojam nežiniai kur, nieko nesimato. Čia burekai. Vilė, eilinis iki prigėrė arbatos. Na va, reiks sakyt. Ir lauki į tūliką įlės ir geriausiai dėduks priešais įbėga. O jinai lėvas, kad nutaškysi visus kraštus. Irgi to galiai nesaky. Kas čia per langs toks nešvarus? Ne, žinau. O, šiek jau matos mūsų tikslas. Nemiegi? Nu, tikras medis pasirodo. O, koks centriukas. Vėl per ištisinės. Duobės lipda. Per tokį nefainą orą. Fains, kaip tik vėja, nėra lietus nelyjino. Šalta. Ai, vienas malonumas. Negėriai? Vartojau. Eik tu šikt. Ką tai prisidirbo, kad trys mašinas? Pažai. Čia euras kem 5. O taip. Nes jie nevažiuosi mane. Ne. Pasigrožim ties langų ir išvažiuojam. Nusvarbiausia pamatyt. Na. Bet žiūrėk, užtat apačioj gražiausia ten tie piešinukai. Pala. Dar reikia realiai pasigrožėt. Na. Naktį gražiau būtent lempučių yra. Visą laiką naktį gražiau. Pakeistas vietas rovės čia važiniai. Kiek kartų buvau Šeduvoj, bažnyčias nemačiau. Visai gražiai atrodo. Ką tu manai? Manau, kad labai viskas čia dreba. Toks kelias fains, tai čia... Yeah. Kameras nulaikyt neišėjai. Akmenų kelias. Šeduvos malūnas. Eglutė pamatė Roberts. Ir čia buvo... Baisiaugala. Baisiaugalas eglutė. Tai kaip tu čia vairuoji? Baisiaugalos dvaro sodyba pasirodo čia dar yra. O, žiūrės grūdais kokiais. Kaip mes tiek kartų važiavom pro čia ir nematėm? Kažkaip jų čia visur labai daug. Ką jie čia vėl veikia, ne? Radau man stogo. Eik tu šiek, ką tu čia važinėjai, aš nesuprantu. Čia centriuks krakio. Kai Vilė gyvena tokiam giliam kaime. Ir žvirkelis, o tas žvirkelis tokiu ledu pasidengia, tai ta nieko baisaus, bet tas ledas
toks nelygus, tai baisu. Viskas? Viskas. Aš čia negyvenu, gyvenau. Ai, nu. Tai buvo labai senai, prieš 11 metų. Taip. Dar nepilnametė išsispyrė į save iš namų. Džiaugiuos, kad dabar ant tėvų sprandą nesėdžiu. Taip. Pamačiau tik tokią, verk vaikai. 18 ir išspyrė mane tėvai. Aš tikiuos, Melisa neužsisėdės pas mumis iki kokių 30. Kaip bus 30, pažiūrėsi. Nu, blogiausia atveju, tegu jau šiain vaiks kokių 22-23 iš namų jau, kai baigės pilnai mokslai. Sakės. Vis tiek vaiks tur savarankiškai, net tėvų gyvent, manau. Jo, bet geriausiai yra turbūt bjaurios tėvus turėti, nuo kurių nori pabėgti. Pasakyt, to neafišuosi. Gerai. Nes turim nuostabius tėvus. Mano tėvai jau dabar normalus, abudu. Mano irgi. Jau pasitaisė. Jau dabar irgi normalus. Nu gerai, tau jo. Aš tik su Roberta mamą suturiu. Nes viena yra afigiena. Kaip mama numeris 2. Ne, uošvienė. Tavo mama irgi kaip mama numeris 2. Nu, tikrai. Mano mama tave labiau myli negu banenė. Kam patinka mano My Protein apranga, kurią ruodžiau kaip sportuoju, bet senai pat įsigilinau. Jeigu jūs per mane užsisakot, ten Robert įdės į YouTube nuorodą, gaunat 36% nuolaidos aprangai ir visa kita. Tai pabandom, ką irgi norit ir dar nuolaidas gausit. Ypač ta rožinė, violetinė. Violetinė. Tai vat, paspausit ant nuorodos, ten iš karto bus jau ta nuolaida pritaikyta ir galėsit sakytis. Ir kainos yra nurodytas be nuolaidas, kai išsirinksit prekes, bus pirkinių krepšeliai, tada jau rodys, kad nuolaidų yra. Vilė, man gargalė. Atprato, ausius nors. Prašyčiau, man gargalė. Vėl su peiliu grasinė, ne? Galvojau, kiek šiais laikais cigaretės kainuoja, tai 4, 3, 8. Buvau pamiršęs, aš paskutinį kartą pirkau, kai jos kainavo 2, 8 jaučia. Tu dar pirkai jas? Kažkam pirkau, neatsimenu kam, bet kažkam pirkau. Užtat va, šį mėnesį surukau tik tai 4 € su kava. Išgėrei, nesurukiai. Gerai, vis tiek. Pardavėja, gali pasakyti, iš ko daktarą, iš kada šio susidedu? Iš daktarų papjautų. Ką? Nebūn bloks daktars, tai ėmi papjaunį ir padarai dešras. iš daktarų gaminama dešra? Nu tai taip, o tai kaip kitai padinos. Pfu, nebepirksiu iš tavęs. Baltonui trobeliai močiutė gyveno. Kas liečia savo pačioj. Tai čia vakar, kai nulinka ten tas. Paleidom kūdikį. Myžo kūdikis. Pirsas. Pirsai! Ateik, na. Pirsai! Varyk! Mažiukų nepirkau. Niam. Kius, jis sakius, pyragėlių pirkti. Didelių negavau, o mažiukų nepirkau. Vilė gavo dovanų. Dvigubą arbatinuką. Virdulį su batraiščiu. Podelis apačioje, ne? Aha, podelis yra. O čia tai reiškia, o nenori arba tik jau siplikyk, jeigu nori kavikę, tai pieną kokį įsipilti čaininkų. Vilė kavikės nebegeri. Geriu, penktadieniais. Nu vakar nusidėjau, vakar geriau. Vėžiai, matai, aš galvoju. Išsikraustom, ate. Išsikraustot jau, nu. Ne, pupelė. Ką?
Niu bubalė, dėl žanduko. Robertelį. Jūsų vienes mirt, Robertelį. Ką? Kokia? Toks... Ačiū, vėl čia, aplodžėt, kad taip... Taip, nieko neturiu kanidėti. Atidarom šaldytuvą, kas čia? Grįžtam namo, kelias kažkoks toks rūkiškas. Visiškai juodas. Vėliau kelią. Vile, o tu matei šaldytuvą? Aha. Ką pastebėjome? Kad tuščias. O viršui matei turelėse? Ne. Bele kiek energetinė. Ai, tą šaldytuvą mačiau. Matei? Mhm. Vaina savo. Šiluvikės eglikė. Žiūrėkit tą pusę. Čia besmegenis. Tytų vieno centriukas. Vilė nusprendė, kad užteks taip paspoksuot, pravažiuojant ir viskas. Ai, kažkaip sveikata tokia. Suprastėja. Kažkur peršalau. Pas močiutė. Iš karto, sakai, taip greitai. Nes ten nebuvo šilta. Nu, svarbiausia, mėlysiuks, kas vyks būtų. Manęs visiškai nesimato, bet kokį Instagram'e radau žaidimą, kur galiu į žodžiu, tos kavinės nelabai žinau, bet pakuglinau, tai Saulės miestė ir Akropolė yra. Ir čia tik apklausą užpildi ir gauni kuponą dovanų kavą. Tai kodėl aš nesinaudosiu progą ir dar plus gali laimėti iPhone 13. Tai apsimesiu rūkančią ir užpildysiu anketą. Iš Vilės kaimuko važiavom namo. Ir spidometras rodė, kad galim 110 km nuvažyti, o nuo jos kaimo yra 100, tai... Ir... Dar 30 kilo liko. Aš niekada nedrįsdavau, kai 100 rodo važiuoti. Visą laik degaliniai stodavau. Bet pasirodo, įmanoma grįžti. Aišku, kai toks slidus kelias, tai neišėjo net... leisti nugreičiau važiuoti, teko lėčiau, nes bele koks rūkas. Ką, vabals namo nori? Ką, užsikūrėm židinį. Beveik užsikūriu židinį. O yra po 8.15. Eisiu montuoti video. Kadangi snarglys bėga ir galvą jau pradėjo skaudėti, išgersiu. Jo, kordicepsą ir cinką. Po 3, ne po 2. Pažiūrėsim, kaip rytą jausias. Tai kas norit nemokamos kavos, numetu, išmetu LT. Padarot, užklausot ten atsakot ir gaunat kavos iš kur? Narvesen. Narvesen. Ir tas kodas galioja iki vasario 23, bent jau mum. Tai gal kada prie progas mieste ir nueisim išgerti kavytės. Tai vat, net ir Roberto užpildžiau gmeilą, tai turim 2 kavytės. Tai vat, nemokama reklama, kas nori kavos pasinaudot. Čia taip mielai rimtai. Čia, kad būtumėm sveikesni su daug česnaką. 9.20. Video jau sukasi. Turiu dar padvėsusio zuikio gabaliuką. Tai jį damušiu jaučiu vakarienį, prieš miegą, kad geriau virškintus. Atsikėliau šiandien tokia pikta ir visą dieną vaikščiau pikta. Tai turbūt dėl to prie mane zrazas ir pripuolė. Jaučiu, noriu sirgti. Nu, aš nenoriu. Ten vidui kažkas noriu. Ir į naują mylimiausią podelį pasidariau citrino arbatą su imbieru ir medum.
jis gražas. Ir padovanojo pas gražiausias vyras. Pusė 11, pažiūrim šitą, įkeliam ir einam miegoti. Taigi, sirpsiu. Nebandyk. Jau daug žiūrėkiu. Labanakt. Labanakt. Saldžių sapnų.